おお。アウトです。Trys? Trys vienas. Keturi vienas. Čia Eisas, Bilalas. Penki ar šeši? Šeši jau? Oho, 6-1. Gerai, aš čia reguliavau kamerą. O, geras. Da, lūčiai pa bėlą įgraim. 7-1. Tai be manęs dar geriau žaidžiot. Pora per apačią. 8-1. Bilal, best Pakistan player. Super! Sakau, geresnis už mane. 9-1? 9-2. Gerai. Paduodi kaip aš. Trys devyni. Keturi devyni. Penki devyni. Taip va! Naujas perspektyvus žaidėjas, Deividas. 10-5. Dar biški! Yra! O! Ankur! Best Indian setter. Most stylish
Волейбол. Лист. Šeši, vienuolika. Ką? Dvylika, šeši, vieną paimink. Ne? Silvestr Stallone. Septyni, dvylika. Benediktas, labai perspektyvus žaidėjas, bet trūksta tikslumai biškė. 13-7. Uf. Blokas. Grįžk. 8-13. Stipriau mušk, Linai. Taip. Gerai. Buvo užskaitom. 14-8. O. Šešiolika aštuoni. Devyni šešiolika. Septyniolika devyni. Aštuoni nulis. Vienas aštuoni. Oh,
devyni. Silvestro Stallone. 17-21. Finally. Давай, давай, будем ломать.
Galima šaldyti. Trys vienas. Aukščiau biškiai, aukščiau. Ir jis tada puf, visiškai. Keturi vienas. Mati buvo. Yra. Monster blow. Kitiem irgi pasuok šiandien. Kai keturi, dar vėl taškai. Gali žaisti tada, jeigu trūksta vieno žmogaus, ar netrūksta. Ai, ne, jaučiu, netrūksta. A kuda? Vienas išėjo. Tau šansų nelieka. Vai, šodį. Tu pirkai? Kodėl tu negėrėsi? Nes nespėjau. Tu kodėl nespėjau? Kiek čia laiko buvo ir praeitas? 10 centų. Thank you.
Tai gerai, iš karbūtės. Super. Ekstra. Говори, о, пусть метро, а учёл я сдох чё. На контрибе я не могу учиться, у меня их пищу. Русь по-русски тоже можешь, понимаешь? Сергей зовут. Я не умею. 17. 17. Придётся учить нам. Я уже старый. Baigt do vinetų. Даже выбегать отсюда. Ну, 100 метров осталось пробежать. Алтас. Як? А их кто нахуй? Oh, нет!
Все будет нормально.
Пойми, блядь, нормально. Не просто сюда, вот сюда. Так телефон. Помолчал. Давай, бомбиш, давай. Не, ну блядь, ждем ее. Не норю. Ну не норю, ёб твою мать. Сэй. Ну, лес, ну, лес. Ваши,
Ой, ой, ой.
8. Gerai,
Kamuolys nemeluoja. Kamuolys nemeluoja niekada, žinai. Taip. Kamuolys rutulinis. 8-4. Antras irgi, normalu. Aš tik tai noriu bet.
taip kažkaip klydo, jau to. Žinau, jūs normal. Jūs kuris? Nežinau, tu ne. Сколько время? Galim žaisti. Mano namai Vienas,
Oi, cara. Oi.
Gerai, gerai. Blokas. Blokų endalina, dvigubą. Yra. Geras, geras. Bono invo. Yes, gilau. Ačiū, gilau. Our team is important. Džiaukitės, kai jau šešės. Džiaukitės, kad pas jūs dar yra. Prasidėjo. Yra, visą. Ani keturi. Tu prieš vieną nemiškieną, tai kad šeši ir prieš penkis ir neskėtų. Aš pusė, dėjau. Gerai, žiūrim Dariną. Oi, bo. Autas. 8-4. Tu? Ja gali dar perivirnu. Davai. Savo 3 centibrio. Yes! Va, žaidžiam, žaidžiam! Molodėt. Kaip Dorino baimė ir viską padarė. Tu gadino mūsų reikalos. Kuda, kuda? Reikia 8. Reikia 3. Žiūrėk. Va. Opa. Dar. 6-8. Dabar, dabar. Paims, paims, žaidžiam. Pakuojim. Oi. Gerai, gerai. Oho. Yes, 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 yes. Sanja. Yes, 17. Yes, va, ant kur, good. Yra, yra. Sanė, tuoj. Karuo. Nice, nice. Yes.
Tiesiog permetam. Molis dumė. Dumė tožiu možno, Sanė. Prosto tožiu. Viens, keturi. Mano. Давай, Саня. Глупо. Ты чё? Отходи. Саня, ты даже хвалили, что хороший. А он ты пришла, и он растерял. Yes! Taupyti energiją. Taupom. Ate, ate, ate.